Krepšinio sirgaliams, su jumis Betsafe Lietuvos Krepšinio lygos batalijos ir rungtynės, kurias pristato Boska nealkoholinis. Šiandien čia Kauno Žalgirio arenoje šeimininkai Kauno Žalgiris žais prieš paskutinės reguliariojo sezono rungtynės žaisiančią Utenos Juventus ekipą, Krepšinio lygos ekipą. Na, žinoma, jeigu sąlygos diktuos savo, galbūt žalgiriečiai savo mažą išmestų tritaškių vidurkį šiandien pakels šiek tiek. Savoje baudos aikštelėje uteniškiai, taip neleisdami ne vienam iš Žalgirio komandos žaidėjų pasismaginti. Akselis Tupanas išvestas metimui ir 3 taškai. Polime gynyboje vėl stovintis aikšte. Kornijenko paleido čia Akselį Tupaną į priekį ir prancūzas iš karto pasismagina polime. Vikriai ir eiti arčiau aukštaūgio, kuris yra pakilęs. Guščikas dabar bando sakyti 2 taškai. Sudėtingas metimas prieš aukštesnį oponentą. Čia labai pratingai, čia dar Stepautas. Ir dar kartą ties klaidos riba Bičkauskis, kamuolys jau perlaikytas. Ir 3 taškai. Na, čia jau desperatišką metimą pataiko Dobis Bičkauskis. Progui mesti, o dabar proga buvo nepalyginamai sunkesnė. Gali guostis tuo, jog kamuolį puolime atsikovoja Kauno Žalgiris. Ir 2 taškai. Aknis nepataiko iš toli. Tačiau viskas pagal planą. Viskas buvo padaryta gerai. Pita čia jau jo taškai. Dina Pita 5-asis jo taškas. Valinskas. Stepauta pritaikė, Kupšas spėjo nusileist prie Kavaliausko. Ir Milaknis viena ranka, neįtikėtina. Artūras Milaknis papūtina sirgalius, kurie buvo užmigę. Ir čia, na, Akselis Tupanas keščioje ranką. Kulanovo taškai. Sakas. O, desperatiškas metimas. Ką dabar pataiko Jonas Rakočevičius? O dabar mūsų laukia karštas interviu su Antanu Kavaliausku po 2. Priminsime, kad čia transliacija jums pristato Boska nealkoholinis, o čia iš toli pataiko Vėno Udrihas. +4 turi kauniečiai, kuomet žaidė prieš Martyną Sajų Kupšas. Tuomet buvo viskas paprasta. Čia universalusis Kupšas iš vidutinio nuotolio. Žaidė tikrai nemažai laiko, kalbu apie Sajų, Masiulį, tas pats Rokas Jakubaitis pavaigė antrojo kėlinio dalį. Čia Maksimas. Kamuolį praranda žalgiriečiai. Na, momentas, kuomet vėl Kupšas. O, koks blokas. Reikia sekti paskutinę ataką puolime uteniškiams. Vėl ginasi aikštė dabar Žydrų Naurubono auklėtiniai. Vėl prie savotiško 2 prieš 2 vėluoja. Kupšas į pagalbą. Iš toli Žalgirio kontrataka. Valinskas. Įjungęs aukštesnę pavarą nuo vienos pakrantės iki kitos. Mindaugas Kupšas po šių rungtynių trumpam, bent jau trumpam, pakils į 3ąją vietą rezultatyviausių lygo žaidėjų sąraše. Čia Dovis Bičkauskis pataiko iš toli. Žaidžia nerezultatyviausias rungtynės šiame sezone. Arlauskas greitajame puolime su Gyčiu Masiuliu. Gražus jaunų žalgiriečių duetas. Jie patys rungtyniavo Kauno Žalgirį. Irgi buvo momentas, tai buvo auksiniai Žalgirio laikai, tik irgi skirtingų laikų. Tokia situacija. Teisėjai peržiūrėjo vaizdo pakartojimą, jokio kriminalo nėra. Rokas Jakubaitis 2 taškai. Jis pagerina savo karjeros rezultatyvumo rekordą Lietuvos krepšinio lygoje. Na va, 2 kėlinius šiose rungtynėse, ne 3 atsilaikė uteniškiai ir rezultatas neatspindi kovos 1-oje rungtynių dalyje. Antroje Žalgiris sužaidė praktiškai į vienus vartus.